Sveiki, aš čia su Roku Jarašium, knygos Visada noriu iš mūsų tobulėjimo autoriumi. Sveiki visi. Ir šiandien tiesiog pasižiūrėsime į kai kurias esminės situacijas su žmonėmis, kurias jis yra patyręs, su kuo yra susidūręs ir kas labiausiai įsiminė iš to viso darbo su žmonėm. Na, iš tikrųjų, tų istorijų, tų darbų esu daug padaręs, daug dirbęs, daug įvairiausių situacijų, daug pasveikimų, daug finansinių galimybių atsiradimo, daug savirealizacijos ir tos visos situacijos yra iš tikrųjų savitai įdomios, savitai pritraukiančios, bet galbūt išskirčiau aš iš tikrųjų pirmą situaciją, tai yra mano paties, nes vis tiek aš taip pats labiausiai išgyvenau, man tai buvo kaip ir ganėtinai sunkiausias, o kadangi sunkiausias, tai po to, kai tas susitvarkė ir geriausias etapas su mano situacija, kurią išgyvenau pats, ir ta situacija iš tikrųjų yra, kai pats sirgau šlapimo pūslės uždegimu ir tuo metu iš tikrųjų buvo labai sunku ir tą situaciją sugebėjau išspręsti būtent uždaręs 14 berods situacijų iš praeitų gyvenimų ir man susitvarkė būtent ta problema. O prieš tai buvau ir Kauno klinikose, norėjo man būtent vamzdelį šlapimo išvesti, kad ta situacija susitvarkės, bet tam dalykui pasakiau kategorišką ne. Ir uždaręs tas situacijas, tai buvo mano pirmieji berods praeiti gyvenimai, kuriuos aš pamačiau ir viskas susitvarkė. Ir kai aš pusantrų metų buvau realiai visas iškamuotas skausmo, tos ligos, pastoviai naudodavau antibiotikus, kurie išgerdavau savaitę laiko antibiotikus, tada savaitę laiko man ta šlapimo pūslės problema dingdavo, bet po savaitės laiko vėl atsinaujindavo nauja infekcija su dar didesnėm problemom ir realiai antibiotikai negydė, jie tik tai gilino tą problemą ir tikrai buvo dideli skausmai, didelės problemos ir susitvarkius tai, pamačius kaip veikia tie praeiti gyvenimai, mano viduje atsirado tiesiog didelė viltis viskam iš tikrųjų, kaip gali tai keistis ir tai buvo įspūdingai iš tikrųjų. Ir turbūt dažnai tai būna, kad žmonės išbando ir niekas neveikia ir tada reikia žiūrėti toliau, eiti jau toliau, ar ne? Jo, iš tikrųjų žmonės kartais būna, net pas mane kreipiasi, sako, tokie skeptiški žmonės sako, aš tokiais dalykais nelabai tikiu. Sakau, kad tai man gali padėti, sakau, ne, čia netikėjimo esmė, čia yra konkretūs žingsniai padaromi ir tu gali tikėti, gali netikėti. Tai tiesiog, tai vyksta, nes, tai nėra tikėjimo klausimas. Kai kiti kartais sako, tu jeigu patikėsi, tai bus, tai ne tame esmė, čia yra tiesiog, tu negali netikėti, nes tai vyksta, tai yra padaromi konkretų žingsniai. Aš sakau, kad čia yra matymas, vidinimas tobulėjimas, iš širdies klausimas, tai yra kelias iš tikėjimo į žinojimą, jau tu žinai, kad tai vyksta. Aš atsimenu irgi dar vieną, kadangi jau tokia, kaip ir mintį įdavėjai, Tomai, tai atsimenu vieną tokią situaciją, kai irgi pas mane viena moteris kreipėsi, pas ją ten būtent vyras buvo matantis ir norėjo, kad jinai tobulėtų, turėjo problemų tiesiog su savimi ir jinai atėjo man vos ne pirmie žodžiai, kuriuos pasakė, sako, Rokai, aš tokiais dalykais nelabai tikiu, žinai. Ir aš mačiau, kad buvo ten pas ją viduje tam tikrų dalių trūko, iš tikrųjų pas ją siela buvo pakilus į viršų, jinai nebuvo jos kūne, jinai gyveno su dvasia, su aukščiausiais, su protas, visa kita. Visos dalys buvo, bet sielos nebuvo, jinai tiesiog praeituose gyvenimuose buvo jinai praradus tą sielą. Ir mes, sako, man viduje yra tuštuma, sako, aš blogai jaučiuosi,
negerai jaučiuosi, nežinau, kas man darosi, negaliu savo tikslo atrast gyvenime. Ir aš pažiūrėjau, ką daryti, kad į jos esybę būtent ta siela nusileistų, nes be sielos negalėjau matyti ir tų praeitų gyvenimų, net šių gyvenimų situacijų tiksliai sumatymų negalėjau spręsti. Ir kai tuos man žodžius pasakė, aš pažiūrėjau, kaip atlaisvinti energijas, kad tie blokai nusileistų. Ir palaipsniui mačiau, kaip jos siela būtent leidžiasi į fizinį lygmenį atlaisvinęs tuos blokus. Ir jinai leidosi. Ir mačiau jau, kaip į kūną nusileido. Ir jinai tada pradėjo verkt. Stipriai pradėjo verkt. Aišku, tas verksmas buvo pas ją iš džiaugsmo. Jis sako, aš nežinau, kas darosi. Energija užplūdo. Jo, jis sako, aš nežinau, kas vyks. Ir vėl neverkė. Sakau, taip turi būt. Sakau, siela sugrįžo, tavo esybė vidus džiaugiasi. Jis nusiramino. Tuo, aišku, tą konsultaciją ir baigėm. To užteko, kad jis susigulėtų ir ateitų tas pilnatvės pojūtis. Ir tai buvo vienas iš įspūdingesnių būtent tokių kaip konsultacijų. Turbūt kartais būna tada, kai jau nieks kitas nepadeda ir tada nei vaistai nebepadeda, nei jokios praktikos, reikia eiti giliau ir jau yra tas laikas, ar ne, kaip tai veikia? Jo, vaistai vėlgi, jie kaip ir tų priežasčių neišgydo, aš nesakau, kad viskas, visi nutraukit vaistus ir jų nevartokit, ne, tie dalykai žmonės turi bendradarbiauti su medicina, su tais dalykais ieškoti tikrųjų priežasčių, bet vaistas jisai kas yra? Vaistas yra, jisai simptomus mažina. Bet jeigu, tarkim, įsivaizduokim, eina kažkoks negatyvų kanalas subtiliuose, kur žmogų pastoviai pumpuoja tą negatyvą, ne, tai tu gali kiek nori tų vaistų gerti. Vis tiek tu ją užslopinsi ir vis tiek pumpuos. Čia toks yra irgi vienas pavyzdys, irgi pateiksiu, kai pas mane kreipėsi moteris serganti vėžiu, žinai, jis serga auglys, ten berods vos ne po visą kūną, žinai, įsimėtęs, 3 stadijos ir pas ją buvo problemos su vyru, žinai. Netgi pirminė yra kelių gilių priežastys. Mes pirmiausia dirbom pas ją su vyru, nes jinai buvo su vyru įsiskyrus, bet to vyro kaip ir nesugebėjo paleisti. Kodėl? Todėl, kad jisai ją kaip ir paliko, jie įsiskyrė, ir jinai bandydavo vis susigrąžinti. Ir jinai tokiu būdu pasidarė, nėjo toliau gyvenimo keliu, galima sakyti, ir susidarė tam tikri kaip ir blokai joje, jos moteriškumui, ir susidarė tie augliai. Nes kas yra auglys? Jisai kažkokia energija susikaupia subtiliam lygyje, neprateka, ir jinai pabiškai leidžiasi į fizinį lygmenį. Ir tada virsta tas auglys, žinai. Ta energija tampa fizinė materija jau. Ir ta negatyvi energija sudaro tą auglį. Tai pas ją buvo ta pirminė priežastis, bet antrinė priežastis pas ją buvo, kai mes tą sutvarkėm, kad tai paleido tą vis dėlto vyrą, išlino dar gilesnė priežastis. Jinai domėjosi magija. Jinai užsiiminėjo magiją ir magijos energija jos gyvenimą subtiliam lygyje kaip supūdė, žinai. Ir jinai tą supūdymą ir tą plus vyro energiją pastoja jai jau kelis kartus leido chemiją ir tai apslopindavo, tą biškį išdegindavo negatyvią energiją ir tą, kurią gaudavo subtiliuose. O po to, paprasčiausiai, kas įvyko, mes suvokėm ir su tą magiją, uždarė tam tikrus gyvenimus su magija ir praeitus ir su tuo vyru, dėl ko jinai tokį pritraukė. Ir sutvarkėme, tik tada pradėjo vyktis veikimas. Ir kiek nori tos chemijos ten būtų, jei varė būtų lygiai, tik aš įsitikinęs vėl ir vėl atsinaujinus, nes ten gal 3 kartus jei tą chemiją leido ir vis atsinaujindavo, o kai jau tas tvarkė pradėjau kraujas gerėti, energija pradėjo vaikščioti ir žmogus pradėjo daug geriau jaustis paprasčiausiai. Taip yra su medicina, taip yra su ligom. Bet tuo pačiu tai būna ir mūsų augime ir tiesiog galbūt tam tikrų momentų žmogus vartoja alkoholį ar narkotikus ir tiesiog energiją ištaško šitaip. Bet taip pat yra žmonės, kur tada galbūt eina į dvasingumą, kaip tarkim aš buvau. Ir tiesiog tą energiją kažkur kitur nukreipi, galbūt pabėgi nuo realybės. Ir tada paprasčiausiai irgi tai turbūt yra kažkoks etapas, kur bandai numalšinti ar alkoholio,
vaistais ar tiesiog bėgimo ar mantrų sakymų kažkokiu, ar ne? Jo. Ta tikrąją priežastį. Jo, aš iš tikrųjų tas kaip ir į žmonės kreipiuosi, tarkim, irgi kai jiem būna problemos, tarkim, su paišalais, tai aš iš tikrųjų dažnas atvejis, kad žmonės va tą dvasinę energiją, jie būtent ir ištaško tokiu būdu. Rūkalai, paišalai, jie tą energiją išdaužo, kad jos, nes iš visatos jie tą energiją vis tiek gauna ir kad jos nežalotų, nes jeigu jie jos neišnaudoja, tą energiją jūs žalotų. Ir tokiu būdu paprasčiausiai, tą žmogų visi pritraukia tokias situacijas ir dažnai reikia žiūrėti tada, kodėl žmogus arba neina į dvasingumą, kada reikia, kad jis eitų į dvasingumą, kad norėtų. Ir aš tiksliau pasakyčiau ne dvasingumą, bet aš vadinu tai materialumas sujungtas su dvasingumu, tai yra jau sąmoningumas. Tu tas žinias, tu jas panaudoji praktikui, tiesiog žiūri, kaip jas padaryti. Ir dažnai žmonės galvoja, kad vis dėlto tas atsakymas yra dvasingumas. Ir eiti per dvasingumą tiesiog tai sprendžia visas problemas, ar ten galvoja pozityvės mintis ir tai nesukels sveikatos problemų, ar nesukels kitų problemų. Ką manai apie tai? Na, iš tikrųjų, tos mintys, aišku, jos turi būti, nes neturim galvoti blogai, bet toks paprastas pavyzdys, žinai, žmogui, tarkim, reikia imant subtiliuose, kiekvienas iš mūsų jungia tam tikri kanalai, tarkim, kurie mus jungia, tarkim, mes dabar su Tomu darom būtent šitą interviu ir mus jau vienas iš tų kanalų, kuris mus jungia, yra tas darymo interviu. Kitas kanalas, vėlgi, man Tomas ten galbūt kažką padeda, mes darom kažkokius dalykus, vėlgi tai yra kiti kanalai, kas, tarkim, mus jungia su tuo žmogum. Ir tais kanalais kartais, jeigu yra nedieviški, ateina tam tikros negatyvios energijos. Ir tarkim, žmogui, kai per tuos kanalus ateina tos negatyvios energijos, jisai gali kaip nori bandyti, stengtis būti pozityvus, bet tai yra neįmanoma. Ir daugelis tų žmonių, kurie, tarkim, dirba su savimi, irgi jie susiduria su tam tikrais dalykais, kur irgi jie bando būti pozityviais iš visų jėgų, bet jeigu tam tikros situacijos neuždarytos va tokios, dėl ko tas kanalas ateina negatyvus ir dėl ko mus pumpuoja tą negatyvą, dėl kurio mes pykstam, mes to tiesiog negalim sutvarkyti. Tai yra neišvengiama paprasčiausiai. O jeigu mes sutvarkom, automatiškai mūsų mintys nušviesėja, mes tampam pozityvesni ir ta nuotaika tampa daug geresnė. O tuomet yra žmonės, kurie yra pozityvus iš savęs, arba tiesiog, kuriem nėra tokių sunkių situacijų ar sunkios naštos tarsi nenešioja. Ar jiems irgi yra reikalinga eiti žiūrėti toliau, ar gyvenimas galų gali juos prives prie to? Čia vėlgi yra pasirinkimas, kaip kam ko reikia. Vienus ateina vieni žmonės, iš karto jiem traukia būtent tas dalykas, žinai, kažkur ten, tarkim, medituoti. Žmogus mato, tarkim, beslė, ten blokas, ten, nuimu, vyksta, žinai. Tai kam jam tos energijos arba atlaisina energijos, ta prasme, nuima blokus nuo kanalų, energijos tikmė atsiranda, žinai. Ir kam jam ten, tarkim, daryti, tarkim, kokias praktikas, ar kvėpavimo, dar kažką, kur taip jis turi energijos, žinai. Galima per tą. Vėlgi čia yra pasirinkimas tos metodikos įvairiausios ir esmė pasirinkti žmogų, ko jam reikia, žinai. Aš vienų dalykų mokina, kažkas kitų dalykų mokina, žinai. Svarbiausia atsirinkti per širdį, žinai. Aš nesakau, kad kažkokios metodikos blogos ar geros. Esmė yra tas gerai, kur tau sako širdį, žinai. Yra visur, vėlgi, yra pasirinkimas. Pažįstu vieną žmogų, kuris yra pasakęs, jis toks verslininkas, dirba 14-16 valandų per dieną, sako, dvasingumas yra tiem žmonėm, kurie pasidavė. Ką manai apie tai? Na, iš tikrųjų, aš manau, kad jisai paprasčiausiai tą dvasingumą nuvertina. Dėl ko nuvertina? Todėl, kad tos energijos, kaip bebūtų, visi žmonės iškelia į viršų. Dėl to aš tokiems žmonėms ir dirbant su verslu, aš tai nesakau, kad tai yra dvasingumas.
aš tai sakau, kad yra sąmoningumas. Nes jei tu pasakytum tam verslininkui, klausyk, yra tuos blokus nuimam, kad tu subtiliuose ir tavo pelnas padvigubėja. Jis manau sakys, darom tai, žinai. Nes tai yra rezultatas. Ir žmogus tame nemato rezultato, kad gali gauti kažkokio, žinai, tarkim, kad ir su versle, pinigų ir to realizacijų, vis dėlto tai nuvertina, žinai. Bet kai tu sąmoningumo pradedi matyti tą rezultatą, žinai, apčiuopi, kad tai vyksta, kad iš ten daugiau atėjo klientų, kad aš gaunu konkrečius suvokimus, kaip padvigubinti savo pelną arba pajamas. Kodėl ne, žinai, tada tame verslininkai irgi dirba su tuo, žinai, ir jie tokiu būdu pagerina savo situaciją, tada ne tik versle, bet ir santykius ir visur kitur, žinai. Visose gyvenimo tose srityse, žinai, naudojamas tas vidinis matymas. Nes, kaip tu sakai, kad realiai dvasingumas gali būti ir kaip didelė komforto zona tiesiog. Jo, dvasingumas gali būti kaip komforto zona. Žmogus, kuris, tarkim, pernelyg vien tik tai susitelkęs į dvasinius dalykus, jeigu jam to širdis nesako, tai gali būti kaip dvasinė narkomanija. Žmogus tiesiog toje būsenoje, jisai reikalauja, kaip minėjai, kad, tarkim, būtent geriau atsisakytų gyvenimo tikslų, žinai. Geriau tą būseną, geriau nei gyvenimą. Visi tie tikslai yra tik periferijoje, tai jie ateina ir praeina, o aš esu amžinas. Jo, pastoviai, žinai, tas yra lyginimas, kas yra svarbiau, žinai, kad materialumas nesvarbu, svarbu ten tikrasis, žinai, tas tikrasis, kas yra, žinai, arba kiti sako, o čia dvasingumas netikras, arba materialumas. Esmė sujungti tuos du dalykus. Tai yra ir tai svarbu, tai yra tikroji esmė žmogaus. Nes ateina laikas dažnai, gal ne šiam kitam gyvenime ateis, bet vis tiek aš esu įsitikinęs ateis, nes daug gyvenimų yra praeita, kur paprasčiausiai žmogaus esybė patenka į tokią būseną, kad jei tas laikas būna daryti ir jinai trūksta, žinai, jei kažko tai, žinai, bet to jinai negali tiesiog gyvuoti, žinai. Ir jinai sako, vienam gyvenime gal visą gyvenimą pragyvenos, tarkim, materialume, sekančiam gyvenime dvasingume, dar sekančiam gyvenime jau ateina tam, kad sujungtų tuos du dalykus, žinai. Supratau. Ir tuomet, tarkim, aš kai turėjau periodą, kai buvau tam dvasingume, kur ten, aš neegzistuoju, ego ir jinai tyrinėjai šitos dalykus idėjas ir praktiškai. Ir galų gale pamačiau, kad, ten nėra daug naudos, bent jau man šiuo metu, ir kad dabar man reikia kurti ir reikia augti. Ir dabar dar daug mano draugų yra lygiai iš ten, kur aš tiesiog norėčiau jiem kažkaip tai parodyti ar užvesti juos ten. Ką manai apie tai? Aš manau, kad paprasčiausiai mes galim geriausiai parodyti tai yra savo pavyzdžių. Kad mums einasi, kad mums sekasi, kad mes tame gerai jaučiamės. Nes jeigu žmogus bus nepasirengęs, mes sakysim, nes dažnai irgi tokių dalykų susiduri, žmogus, žinai, pats pabanda, lygą įsigydo, pajaučia, kad tai veikia, tą pelną pasididina, žinai, santykiai susitvarko. Jis dažnai to nori, žinai, nori pasidalinti, noriu, kaip tu, sako, nesuprantu, kaip tu to negali, žinai, matyti ir suprasti. O jis to yra nedaugas tiem dalykam, žinai, jis sako, apie ką tu kalbi, žinai. Ir tokiu būdu žmonės per daug kiša, žinai, kitiems, savo artimiesiems, daryk taip, kaip aš darau, bet jis turi savo kelią, jis turi savo suvokimus, savo tą dvasinį lygį, sąmoningumo lygį. Ir jam tiesiog turi būti savas laikas, žinai. Mes tokiu būdu, jeigu per daug kišom, mes pažeidžiam visatos dėsnį, yra laisva valia. Nes per daug grūdimas yra laisvos valios pažeidimas. Jis turi savo laiku augti ir savais greičiais. Ir tik matydamis, aišku, jeigu klausia, nori, domisi, kodėl ne, aš pasidalinu. Galiu papasakoti apie tuos dalykus. Bet jeigu žmogų mes kišam, sakom, oi, tu durnelis, tu nesupranti, tai yra, mes tokiu būdu patys pažeidžiam tą dėsnį ir tikrai blogiau elgiamės galbūt negu tas pats žmogus, kuris to nenori, jam nereikia. Visiškai. Ir tuomet kokia to pasekmė būna, jeigu mes pažeidžiam tą dėsnį? Visai dažniausiai, kaip aš minėjau, tas žmogus paprasčiausiai atstumti, žinai, sako, ką, jam nereikia, jau kyla priešiškumas, jeigu tavęs reikalauja, kam esi nepasirengę, žinai. Tu esi piktas, tu esi priešiškas, nusiteikęs, tu tave verčia kažką daryti, žinai. Mes neturim niekada būti verčiamas.
Aš netgi pastebėjau, kai kažkam sakydavau žmogui, dabar jau stengiuosi viską patikrinti, ar iš tikrųjų reikia tai sakyti, bet anksčiau sakydavau, netgi pats įsitemdavau fiziškai, nes neturėčiau to sakyti, o per daug kišu jam. Tu net kūne, tų visokių simptomų gali būti įvairiausių, čia konkrečiai negalima konkretizuoti. Netgi gali būti apskritai kažkokios situacijos pritraukus, kur mes gaunam, nežinau, pamokas. To pati, tarkim, avarija, mes gal nesprasta dėl to, bet per matymą vidinį pažiūrėjus, aišku, tą galima pamatyti, žinai, kad va čia per daug kažkai. Nėra esmė kokios pamokos, esmė, kad jos būna ir jos yra negatyvios, žinai. Supratau. Ir tada gal turi dar kokį pavyzdį, kai žmogus buvo visai nuėjęs į dvasingumą, atėjo pradėjo dirbti su tavimi ir kažkas jam pasakyta. Jo, yra toks būtų kaip pavyzdys, žmogus buvo pasirinkęs tokį ganėtinai, didelį tikslą pradėti maitinti šviesą, žinai. Ir tas tikslas, jisai yra ne iš jo širdies buvo, iš jo sielos. Ir jį automatiškai tas kėlė į kūną į aukštas vibracijas ir jo kūnas netinkamas tikslas, paprasčiausiai. Kūnas pradėjo net laikinėti tų energijų ir jam pradėjo atsirast problemos su skrandžiu, skrandis nedirba, blogas kvapas iš burnos, nes tiesiog per daug kūnas yra žalojamas, jis net laiko tų vibracijų ir jisai atsiranda su jų problemos. Dar nugara, radikulitas buvo, nes stuburas jisai kaip kokius mes gyvenimo, tarkim, tikslus pasirenkam, jis atsispindi mūsų tą gyvenimo pamatą, kokį tikslai, kokius tikslai yra, ko pamatas statomas mūsų gyvenimas, kokį kryptį pasirenkam. Ir jam tiesiog ta nugara buvo, žinai. Ir jis kai suvokė, kai po vienos konsultacijos parašęs, radikulitas dingo, žinai. Jo, jis pasirinko kitus tikslus, žinai. Ir susitvarkėm, atsirado, susitvarkė ir labai žmogus jis jau patenkintas buvo tais dalykais. Smagu, ir tuomet. Ir iš tikrųjų tokių daug dalykų, čia ne vienas, jų daug, kur kad tiesiog žmogus pakilęs į viršų, jeigu jis nėra ant žemės, anksčiau ir vėliau visą tai įbloškia į žemę, nes visatos dėsniai žmogus turi būti ant žemės ir ant žemės kurti. Aišku, yra tam tikri momentai, kur, tarkim, retybėje tie momentai, kur žmogus tam tikrose situacijose, kad jis spręs, stiliuose turi kažkurius lygius pakilti, kad tuos lygius susitvarkyti, bet tai labai yra reta. Dažniausiai žmogus turi būti ant žemės, subtiliuose, gauti suvokimus ir štai suvokimas, būdamas ant žemės, sukurti tokiu būdu, iš motulės žemės gauna materialią energiją ir iš karto, ką gauna, gali fizikoje statyti, kurti, daryti ir tokiu būdu jisai save realizuoja. Taip, ir tuomet yra buvę lygiai taip pat, arba priešingai, kad žmogus yra per daug įsižeminęs ir tada irgi negali pilnai eiti. Be abejo, tai kai yra žmonės susitelkia, kaip tu minėjai, per daug tą materialumą, žinai, tada lyg vyksta, lyg viskas gaunasi, bet tos laimės lyg ir nejaučia, žinai, pilnatvės iki galo, žinai. Lyg kažko yra. Ir tokiu būdu irgi ta pilnatvė yra atstatoma, kai pradeda dirbti, plus tą dvasinę energiją, kaip aš sakau, jau sujungia su materialumu, jis pradeda tą naudoti, žinai. tą naudoja, jau tai gaunasi ne dvasingumas, o sąmoningumas. Jis žiūri, kaip tą padaryti, dėl ko man sunku, aha, čia tas nejuda, Jis tokiu būdu sutvarko, jis naudoja tuos gebėjimus, kuriuos gauna 100%. Žmogus realizuoja 100%, jis daug gyvybingesnis, jis daug energingesnis gaunas. Taip, tuomet gal dar turi kokį pavyzdį žmonių, kurie yra dirbę su verslu, kurie atėjo pas tave, nėra kažkas su verslu? Jo, pas mane irgi, netgi kaip prieš tai mes kalbėjom apie, kai žmogus per daug materialumą susitelkia, būtų tokiu atveju, kai žmonės susitelkia materialumą, po to padaro kraštinius dalykus, į dvasingumą, žinai. Ir tik tai dvasingumas. Ir po to vėl lygiai tą pajaučia pilnatvę, pamato, kas tai yra, žinai, bet po to žiūrė, kad vėl negerai, žinai. Tai tokiais atvejais buvo toks vienas atvejis, žinai, kai būtent žmogus buvo susitelkęs į tą materialumą, po to palaipsniui pradėjo eiti į dvasingumą, tai visokias ten praktikas, dvasinės, seminarų daug, ir tokiu būdu paprasčiausiai irgi pakilo nuo žemės, neturėjo ryšio su žeme, o bandė daryti ir verslą, bet jau nesigavo. Pinigų kiekis vis mažėjo,
pradėjo nejudėti, tada mes žiūrėjom, ką daryti, kad tą žmogų nuleisti į apačią, nuleidom, nes jau jam ten iš pasąmonės jau ėjo, kad vos ne visas tas verslas blogai, viskas negerai ten, žinai, ir jis, kad ir darytų, jau jam nesigauna, jis per aukštas vibracijas ir to, kad tai yra blogai, žinai. Ir mes tą nuleidėm, mes pamatėme kitaip, žinai, kaip turėtų būti, nes jau irgi nuo tų visų verslų norėjo atsiriboti į kaimą, ten vos ne ūkis, žinai. Bet nuleidus vėlgi pradėjo, suprato, kad vis dėlto tikrasis pašaukimas yra statyti verslą, žinai, kurti verslus, žinai, daryti, ne kažkur kaime ten ūkininkauti, o kurti didelės įmonės, žinai. Ir tada žmogus jau tą sustatęs, susitvarkęs tais dalykais, išmokęs dirbti su tom materialiom ir tom pinigų energija, suprato, kad ten nėra rezultatas blogis, nes jeigu mes einame į dvasingumą, tai ten labai daug programų ant pinigų yra, tai yra blogis. Ir sutvarkius tuos dalykus, tikrai žmogus tapo sėkmingas, žinai. Ir dažnai netgi būna šitas programos, atrodo, žmogus supranta, jeigu jam pasakytum pinigai yra blogis, sakytų, ne, bet kažkur giliai yra vis tiek ta programa. Ir gal galėtum truputį pasakyti, kaip mums atrodo, kad mes jau suprantam tai, bet galbūt mes tik suprantam 20% to, tai vis tiek įtakoja mūsų sprendimus, mūsų gyvenimą. Jo, čia matai, to neina pasakyti, žinai, nes kodėl? Žmogus paprasčiausiai kiekvienas individualiai supranta, kiek jis gali suprasti po to, kaip, tarkim, pradirba, ant kiek tai yra gilu, žinai. Gilį sunku nupasakoti, žmogus pats turi pajausti savyje, žinai. Kai supranta tam tikrą situaciją 100%, pats savyje supranta. Kas yra gilis. Kas yra gilis, jo. Ir čia, tiesiog individualiai, žinai. Tobulėjam. Jo, Tomas visada sako, tobulą, aš sakau, tobulą yra lubos. Tobulėja. O tobulėjimas yra būtent, tobulą yra lubos tobulėjimai. Nes visata pastoviai eina į priekį, pastoviai tobulėja, pastoviai plečiasi ir vyksta pastovus tobulėjimas. Priemu pataisį. Tuomet sekantis dalykas, gal turi kokių dar mistiškesnių istorijų ar kažkas, kas yra tokio neįprasto? Jo, galiu papasakoti tokią istoriją, irgi buvo toks, kaip ir krikštynos, dalyvau krikštynose, ten, šeimos aplinkoje, žinai, atvažiavo viena moteris, irgi ten, tam visam procese dalyvauti, ir kai jinai atvažiavo, įsikalbėjom, kad jinai turi tokią problemą. Ir ta problema buvo pastoviai, negi jie gyveno sena malūnė, ten jį restauravę ir pasidarė savo puikius namus, ir pastoviai ten būdavo bildukai, sielos ten šėldavo, bliūdais daužydavo, žinai, ir visi pasakojom, ir sakau, ar ką nors darė dėl to, žinai. Sako, darė, mes ten kreipėmės į ten žmonės, parapsichologus, ten, sakė, patarė ten duoti, žinai, ir tiem valgyti bildukam. Tai sako, duodavo valgyti, sako, aš jį nurimdavau, apsiramino, žinai, mažiau, bet jie vis tiek kartais, žinai, būdavo ir mes juos jausdavom. Ir pas juos vienas vaikas, kokį jam tam vaikui buvo kokį 3-4 metai, jis juos matydavo ir apie juos papasakodavo ir kalbėdavo, žinai, jau konkrečiai sakydavo, yra čia, ten yra, žinai. Ir aš taip pažiūrėjau per atstumą netgi ir ne vieną kartą jie buvo kreipęsi, nieks jį nepadėjo. Aš tada pasitvarkiau, nes sielos kodėl jos neišeina, jos dėl to, kaip ir žmogus, tarkim, gyvenimo kelyje kažkur pastrinka, jam kai nesiseka. Ir pastrinka ir dėl kažko suvokimo kažko nesuvokia. Tas pats ir sielos, jos nepakyla, neišeina dėl to, kad jom paprasčiausiai kažko suvokimo trūksta. Aš pažiūrėjau, kokio suvokimo trūksta, dėl ko jos neišeina, nusičiau tam tikrus suvokimus tom sielom, sakau, grįžę jūs jų nerasit, jų nebebus, žinai. Sako, žinai, nustebė, žinai, kaip visą gyvenimą, vos nebūna ten, žinai, tos yra, žinai, grįžo man parašė didelį laišką, žinai, viskas su dėkingumu, žinai, viskas išėjo ir vaikai grįžo, sako, viskas, sako, vaikai nemato, viskas, sako, nebėra, sako, ne visada užuožu, nebebuvo, žinai, nes jos tiesiog išėjo, žinai. Jo, tai toks tai, kaip sakant, mistiškesnis, šiek tiek nutikimas. Jo, ir aiškus tom su neišėjusiam sielom, tai iš tikrųjų nemažai esu dirbęs
nes dažnai žmonės mirusieji būdami, žinai, šalia jų, ir ta energija juos slegia, žinai, nes jei kad čia būtų tos energijose, jiems dažnai reikalinga gyvybinė energija, už tą gyvybinę energiją pasiima iš aplinkos, aplinkinių žmonių. Tiesiog. Ir tuomet žmonės, jeigu nori atrasti tą balansą savyje, eiti sąmonėjimo keliu, ir panašu, kad tą kelią atrasti sugeba ne visi, koks yra tas būdas atrasti? Klausytis širdies pagrindinis būdas, žinai, klausytis širdies, vėlgi, kas stebit mus, tai aišku, žiūrėti video, kas jaučia galbūt jau ir padirbėti, ar grupėse, ar individualiai. Tiesiog atstatyti matymą, pajausti, kas tai yra, žinai, suprasti, kas tai yra, pačiupinėti, kaip sakant, tai tikėti, žinai. Pajausti, nesako, vieni sako, žinai, nesąmonė, dar kažkas, aš visada sakau, tu turi įeiti į tai, pajausti, kas tai yra, žinai. Pajausti, sužinosi, suprasti, kaip tai veikia, nes yra iš tikrųjų tokių ir atvejų, kai, tarkim, žmogus nori, tarkim, nežinau, tiesiog, netgi kardinaliai keičiasi tie dalykai, ateina, sako, mane smaugia, žinai. Mane sako, smaugia, sako, jaučiu smaugimą, žinai. Ir tu ateini, pums tvarkai. Arba žmogus visas, tarkim, būna skausmingas ir tas gydytojai nieko neranda, žinai. Ir jisai būna tik tai būtent jo apsisprendimas, žinai. Jisai, tarkim, nori eiti savo sąmoningumu, kaip tik to kartais jam trūksta, žinai. Ir arba gydytojai neranda, tarkim, ne, ir kaip esi asmenė mes sutvarkom, žinai, tada liga būna, tarkim, į fizinį lygmenį nenusileidus. Visai būna, visai svarbiausia, sakau, leist savo, žinai, eit, patirt, pajaust, leist savo vadovautis tą širdim, žinai, leist savo save atskleist, nes žmonės dažnai sėdi tam pasauly, žinai, arba ten, tarkim, sako, skeptikai, žinai. Susikurtam pasauliu, kad pasaulis, sako, tai yra toks. Aš sakau, kad pasaulis yra visoks gali būti. Ir kai supratau gyvenime, kad tas pasaulis gali būti visoks, tada pas mane atsirado daug kardinalių dalykų ir kad žmonės, žinai, kurie net kiti žmonės pavadintų stebuklai, žinai. Aš sakau, kad stebuklų nebūna. Per mažai suvokimų. Ir tada mes paprastus dalykus vadinam stebuklai, žinai. Tai yra turi būti natūralu, žinai, paprasčiausiai. Tai leis tau atsiskleisti, leis tau išeiti iš tų ribų, leis tau tobulėti 100% sujungus sąmoningumą su dvasingumu. Tai yra materialumą su dvasingumu ir tapti sąmoningų žmonėms. Ir dar paskutinis klausimas. Kai kurie žmonės išgirstų tai ir sakytų, tu sakai, kad pasaulis gali būti visoks, bet dabar kaip tu kalbi, eiti širdim ir panašiai, tai jau atrodo kaip gana tokie apčiuopiami dalykai ir jie galėtų sakyti, Rokas sako, kad turi būti taip, o ne kitaip. Arba galbūt, kad kiekvienam skirtingai viskas yra, arba kad nėra vienos tiesos. Ką pasakytum jiems? Na, iš tikrųjų, kas yra? Aš turiu savo suvokimą, žinai. Aš turiu savo praktikoj daug darbo su žmonėms, žinai. Ir aš matau tam tikrus dalykus, kaip jį veikia, žinai, žmonės, jų fizika. Tai, žinai, kažkam, kaip jis sako, tas žmogus, kuriam reikės tik to materialumo, kuris iš šį gyvenimą atėjęs tik dėl to materialumo, žinai, kažkam užteks tik to. Jei kažkam tik to reikės, jis, ką aš ten sakysiu, sakys, tai ką tu kalbi, žinai. Tas pats, kad kas ir galbūt kažkur tai, nežinau, kad ir kažkoks, nežinau, gal toks pavyzdys tiesiog banalus, bet aš nueičiau kažkur tai į barą arba ten kažkur tai benamis savo apsikabinę, žinai, bonkutę, jisai savo relaksuoja, mėgaujasi, sakyčiau, žiūrėk, koks puikus mano video, žinai, ten apie tuos dalykus sakys, ką, žinai, ką tu kalbės, žinai, čia, žinai, tai yra mano, žinai. Ir sakysiu, taip, tai jo yra pasirinkimas, tai yra jo kelias. Ir aš jokių būdų nesakau, tai yra blogas kelias. Visi keliai yra tiesiog keliai. Yra tik tai, ką mes renkamės. Aš matymą naudoju kaip dar vieną įrankį savo gyvenime, kuris man padeda
nugalėti įvairias kliūtis, kuris man padeda save realizuoti, aš tą įrankį siūlau ir kitiems, žinai, tarkim, kurie jo nori, kurie jiem pasirengia. Aš tarkim, jį sugebėt, savo gyvenime pritaikyti, žinai. O kas jį nori, žinai, tas jį pasiima, kas nenori. Vėlgi, tai jų kelias, aš nesakau, tai yra blogas kelias. Tai yra savos, tarkim, savos pamokos kiekvieniem, žinai, savi dalykai ir kiekvienam skirtingai čia, žinai. Tai svarbiausia klausyti iš širdies. Aš manau taip, bet nesakau, kad kurie mano kitaip, nesakau, kad jie blogai mano. Tai pasirinkimas. Aš manau, kad man yra geriausia širdies klausytis. O kitiem aš galiu išmokyti jūs klausytis. Manau, su to nepasirincis. Jo. Tai jeigu norite sužinoti daugiau apie Roką darbą, galite eiti į www.matantis.lt ir ten rasite daugiau video, straipsnių. Yra kitos medžiagos. Jo, tai ką tada? Ačiū Tomai už šį interviu, smagiai pakalbėjom, manau ateityje bus ir daugiau įvairiom temom interviu ir ką, klausome širdies ir žingsniuojam tobulėjimo link. Tobulėdami žingsniuojam toliau link didesnio tobulėjimo. Ir iki kito karto. Iki.